Mes turim, va čia kilometras per valandą, aišku, bet principas, kad visiškai, net gūsiai neviršyje nustatytos normos, pavyzdžiui, dronų skristi, tai su tokiu vėju galėčiau jaučiu 500 metrų pakilti virš. Gavosi tai, kad nieko nebepakelsiu, nes už nugaros matosi pareina negražu. Nors priekyje dar oras pakankamai nieko atrodo, bet gale jau viskas.